Gerai, tai šita Jeso stovykla yra mano pirma. Aš čia pirmą kartą atvažiavau. Ir tiesą sakant, aš esu buvus kitose, aš vadinu jogos stovyklas, bet aš tikėjausi pratimų ryte, išmokti, ką daryti su kūnu labiau. Bet iš tikrųjų, kas mane labai nustebino, buvo diskusijos, kur visi turėjo, tu kalbi su kitais žmonėm, tu girdi kitas pusės istorijų ir tu šiaip labai mokysi apie savo protą, o ne tik apie kaip mankštinti kūną. Tai to aš nesitikėjau ir tas mane labai pradžiugino, nes aš iš tikrųjų, aš net nežinojau, kad man to reikėjo. Tai man labai tikrai padėjo apie tą pasimokyti. Tiesą sakant, aš atvažiavau čia labai tuščia. Čia yra pats geriausias žodis, kaip apibūdinti vasarą, ruošiuosi mokslam, bet žinai, yra gyvenimas, ateinantis kokie žingsniai turiu padaryti, kad subręsti, bet iš tikrųjų aš kiauras dienas nieko neveikiau, aš labai tuščiai tai buvau su savim ir iš tikrųjų buvo labai liūdna ir taip labai, giliai nemalonu. Ir dabar esant čia, iš tikrųjų bendraujant su žmonėm, darant jogas labai anksti ryte, labai man padėjo tiesiog priimti meditavimą. Nes aš esu bandžius tai padaryti prieš tai pati, bet aš tiesiog neturėjau to mokymo, neturėjau mokytojų, neturėjau mokymo, neturėjau praktikos. Ir dabar aš visą šitą pasiėmus galiu grįžti atgal į savo gyvenimą ir tikrai panaudoti tai labai gerai. Ir aš žinau, kad man tikrai labai padės tas ateityje. Tai aš grįšiu, nes fani žmonės, fanas maistas, žinios geras. Tai tikrai taip. Ar tau patiko šita stovykla? Man labai patiko šita stovykla. Kas tau labiausiai patiko? Man patiko tuom, kad mane išmokino įvairiausių kvėpavimo technikų, kurios, kaip sakant, galėtų gyvenimą pakeisti žmogaus visiškai. Ar tu rekomenduotum šitą stovyklą savo draugams? Būtinais. Aš būtinai rekomenduočiau šitą stovyklą draugams ir kitiems žmonėm. Aš prieš stovyklą jaučiausi tik truputį nusilpęs, tik nenorėjau iš komforto zonos išeiti tiek daug, bet po stovyklos aš dar linksmesnis, dar stipresnis, man linksma visai, dabar galiu daryti, ką noriu, galim sakyti, nebijodamas. Ar grįši kitą vasarą į šitą stovyklą? Aš tikrai grįšiu kitą vasarą į šią stovyklą. Makaronai, lazanija, visokie tokie, labai patiko. Man dar patiko, kaip taip pasakė, kaip čia pasakyti, bet ten, žodžiu, truko šimtus metų, kad kopti kalnus surasti vieną išminčių mokytojų, kuris išmokintų šitas technikas, o čia jas stovykloje tik per 3 dienas viską sužinoti. Tenais turėtum tarnauti tam išminčiui, kad būtum tikrai pasiruošęs, kad įrodytum, kad esi pasiruošęs gauti žinias, o čia per 3 dienas. Per 3 dienas, va. Įsigyji žinias ir viskas, pasikeičia gyvenimas. Ar tau ši stovykla patiko? Ne. Nepatiko. Kas nepatiko? Labai patiko, labai faina stovykla. Man labiausiai patinka čia kolektyvas susirinkęs. Šitiek liūdna, kad nebuvo daugiau mano bendramžių, bet šitoj stovyklai iš tikrųjų susiradau labai gerą draugę. Pirmą dieną tik pasimatėme, buvo labas ir viskas. Bum. Visą stovyklą kartu. Gaila, tik anksčiau turiu išvažiuoti, nes labai norėčiau prie laužų pabūti, dainas dainuoti, žaisti visokius komandinius žaidimus, tikrai labai linksma. Man labiausiai patiko maistas, ypač pyragai, labai skanus, šokoladikai. Ar tu ką nors išmokai? Taip, išmokau labai daug, kaip nusiraminti, kvėpavimo pratimų ir šiaip aš jaučiuosi tiesiog tokia pailsėjusi, nes ir anksčiau, kadangi keliamas, tai visą dieną atrodo pilnai 100% išnaudota ir jaučiuosi tiesiog, kad kažką veikiu gyvenime iš tikrųjų labai linksmai. Šita stovykla skiriasi nuo kitų tame, kad
ji labiau skatina judėjimą ir jogą, ir kvėpavimą, ir kalba, kaip nusiraminti, kaip kontroliuoti savo emocijas, kaip nepasiduoti pykčiui. Ir tiesiog tave mokina daug dalykų apie kantrybę, labai išbrėžia visas naudingas savybės, ypatybės žmogaus ir liepia jums kaip ir ugdyti, jie sako, turi būti atsakingas. Ir man tai labai patinka, nes dažniausiai kitos stovyklos tiesiog taip prametos tos dalykus, tu šiek tiek tai pamini, o čia labai stipriai ant šitų dalykų koncentruojamasi, todėl labai svarbu, manau, taip yra. Gavau labai gerą draugę. Aš tai stovyklai gavau labai gerą draugę. O savo asmeniškai žinių kažkokių Savo gavai? asmeniškai, aš toje stovykloje esu buvusi kelis kartus, ne pirmą kartą, ir kiekvieną kartą aš gaunu vis daugiau žinių. Aš kiekvieną kartą vis kokio dalyko praeitą kartą gal neišgirdau, šį kartą labiau išgirstu. Šį kartą labai, pavyzdžiui, aš buvau apie atsakomybę. Šią stovyklą labai apie atsakomybę kalbėjo tikrai daugiau nei prieito, todėl šitoje stovykloje labiau apie atsakomybę išmokau. Tai aš sakyčiau, tas man labai patiko. Ar tau studijose padės šitą stovyklą? Man studijose šitą stovyklą padės, nes darėme tokį pratimą, kur pradeda koncentruotis. Ir man koncentracija yra labai sunku, ypač moksluose, nes aš taip tingiu tiesiog atsisėsti ir mokintis kažką. Šitą stovyklą rekomenduočiau kitiems tikrai, nes ir skatina labiau bendrauti. Aš, kai esu bendraujantis žmogus, man to kaip ir netrūksta, bet žinau tikrai žmonėms, kuriems reikia pasiūlyti eiti, nes tikrai skatina ir komandos darbą ir lyderiauti, skatina kalbėti su kitais, bent jau paprastą pokalbį turėti, išlaikyti tą pokalbį. Ir tai labai gera šiaip yra savybė, ką reikia išmokti visiems ugdyti, nes nemokant komunikuoti sunkiau yra gyvenime kažką pasiekti. Todėl, pavyzdžiui, tikrai žinau, kad savo draugam aš pasiūlysiu, parekomenduosiu. Aš atvažiavau čia, sakant tiesą, šiek tiek tinginė. Tingėjau važiuoti, nes galvoju, vėl nieko nepažinosiu, vėl reikės eiti, kalbėti, labas, tik tuščias pokalbis. Bet aš dabar, kadangi man reikia anksčiau išvažiuoti, dėl asmeninių reikalų, tai man labai liūdna, nes iš tikrųjų dabar nebuvo sunku susikalbėti su kitais, susibendrauti. Aš labai lengvai, čia buvo labai geri žmonės susirinkę. Tai buvo lengva ir komandoje dirbti, buvo lengva su kitais šnekėti. Ir taip šiek tiek atsipalaidavau, nes šiek tiek buvo tokios įtampos prieš, o dabar tokia labiau atsipalaidavus, toks viskas. Man šita stovykla labai patiko. Ar tu šitoj stovyklai kažko naujo išmokai, kas tau bus naudinga paskui gyvenime? Taip, labai daug. Ką išmokai? Išmokau tokį, kad jeigu tu nervuojas, gali tokį pratimą padaryti su rankom, bet tą reikia daryti ramiai, tai dar koncentracijos. Visko labai daug išmokau. Ir tikrai, manau, man gyvenime tikrai padės. Gal bus kažkokie išgyvenimai, tai manau tikrai padės. Skirtumas iš tikrųjų yra labai didelis. Prieš stovyklą aš jaučiuosi labai baisiai, labai bijojau, kad mane atstums, kad kažkas paeis ne taip, kad iš mane šaipysis. Bet dabar mes visi išmokome, kad tu tiesiog nekreip visai dėmesio, jeigu iš tavęs šaipas, arba tiesiog gražiai paklausk, kodėl tas žmogus tą daro, kodėl jam tai patinka, gal pas jį kažkokie neramumai yra gyvenime. Tai taip, skirtumas tikrai yra. Taip, dabar jaučiuosi, manau, daugiau geriau. Tikrai rekomenduočiau, nes dabar pas labai daug vaikų ir mažesnių, nuo 10, gal nuo 9 metų pas kažką, tai nors dar nemanau, bet būna labai daug stresų, gal ten pykstasi su tėvais, arba kažko ten neatlieka, su mokytojais gal pykstasi, tai taip, šita stovykla tikrai pagelbėtų. Manau, kad atvažiuosiu ir tikrai su drauge tada, nes sakysiu, gal jinai ir neturi jokių ten stresų, bet vis tiek sakysiu, tu turi su manim važiuoti ir važiuosi. Tai taip, draugėm irgi šiaip rekomenduočiau, nes gera stovykla. Ir čia tikrai, koks tu žmogus būtum, visi bus laimingi tavimi, kad tu atvažiavai. Tai rekomenduoju tikrai.